God. Yes. Sveiki visi, laba diena. Šiandien nutariau padaryti kažką, ką jau dariau senokai. Tai pasidaryti bilietėlių miksą. Šiam video įsigiau. Deimantų spindėsi už 2 eurus. Sėkmė 7 už 2 eurus. Aukso banką už 2 eurus. Kazino auksą už 2 eurus. Ir tavo 200 eurų už 2 eurus. Labai tikiuosi bent kuriam kažką gero laimėti. Pasižiūrim, kiek čia iš jų. Ne, nepasižiūrim, nieko įdomus. Norėjau kažką pasakyti, nebenoriu. Tai vat. Galbūt jūs esate iš šitų. Kažką gero laimėję ir turit nuotrauką. Atsiųskit savo nuotrauką į dasltowins@gmail.com. Mes parodysim jūsų nuotrauką, pasidžiaugsim už jumis. Ir tiek. Ačiū. Man įdomu, ar jums jau tai atsibodo, kad aš čia vis raginu jūsų nuotraukas ar ne. Jeigu atsibodau, atsiprašau. O ką, dabar einam prie bilietėlių ir tikimės šiandien laimėti kokių 24 eurus iš šito, ką čia turim. Pažiūrėsim, ar tai įmanoma. Taigi pradedam nuo tavo 200 eurų. Vienas iš mano mėgstamiausių bilietėlių irgi, kaip ir aukso bankas. Važiuojam. Vėrinys. Kostiumas. Automobilis. Batelis. Karūna. Monetos. Galėjo būti viena moneta. Seifas. Banknotas. Bankas. Ir piniginė. Na, dabar žiūrim, ar rasim monetą. Ne. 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 Ne, labai gaila. Dabar žaisim kazino auksą. Šitas turbūt vienas iš mano nemėgstamiausių bilietėlių. Ir vargu, ar jisai pagerint savo reputaciją šiandien. Žiūrim. Pirma eilutė. 4. Ai, pala, pasitiksinčiu. Ieškosim tūzų. Va, kaip jis žaidžias. Tiek man nemėgstamas, kad net taisyklės pamiršau. 3. 5. 4. 4. Jau įpusėjom, o tu nieko gero neparodai. 6 eilutė. 5. 2. 5. 2. Kas toliau? 5. 2. Ir tiek su tavim. Ačiū, kad žaidėjai. Sužaisim gal niekada. Gal kažkada. Gal kažkada kas susimonys su tavim pažaisti. Nu, o dabar prie mano favorito. Aukso bankas. Paskutinį kartą, kai su tavim žaidžiau, aš pamenu, nelabai sėkmingas buvai. Ar dabar kaip? Pirmas žaidimas. Laimingi skaičiai 6 ir 2. Mano skaičiai. 15. 10. 16. 12. 5. 11. Kol kas nieko. Antras žaidimas. Pirma eilutė. Pasaga. Dobilas. Dobilas. Banknotas. Vėrinys. Maišas. Nieko gero. Trečias žaidimas. Iškart nieko gero. Ir ketvirtas. Kaip ir visada. Kol kas nieko.
Dar turim du bilietus. Nepersiniausiai žaidžiau su sėkmės septynetais. Jau nebepamenu, kaip sekės. Žiūrim, kaip dabar pasiseks. Premija 1, 3, premija 2, 12. Nieko gero. Laimingi simboliai. Deimantas, skrinė, pasaga. Mano simboliai. Kostiumas. Dobilas. Monetos. Auksas. Karūna. Toliau. Taurė. Žiedas. Vėrinys. Batelis. Ir banknotas. Aš stebiuosi, kad iš tokios įvairovės aš gaunu nieko. Na ir deimantų spindesys, kuris taipogi vienas iš mano mažiau mėgstamų. Ar nuvilsi tu mane, ar ne. Pirmas žaidimas, laimingi simboliai, vėrinys ir taurė. Važiuojam. Mano simboliai, monetos, kostiumas, karūna, raktas, auksas, pasaga, žiedas ir skrinė. Nieko. Nu bent kažkiek duok šitam žaidimui. Antras žaidimas. 20 tūkstančių. 4. 4. Nu, gal bus 4. 1000. 1000. Ir lemtingas skaičius. Kad tu eitum velniop. Ir premija. Dobilas. Premija deimantas turbūt taip. Taip, iš tokio mišinio biletėlių mes gavome mažiau nei šitas mažas pinigėlis. Gaila, kad nepasisekė, bet kada nors vis tiek pasiseks. Tai ačiū, kad žiūrėjot ir viso gero. Oh.